na ką, skaičiu, visi su jums sveikinu, savo užmuškodis ir šiandieną mes žaidžiame Russian Fishing 4. Ir šiandienas epizodą mes esame ant Sura River, tai va Sura River atsiradęs yra naujas spotas White Eye Bream ir jos šitam spot yra labai labai aktyvi, žinokit. Užsimetat ir dažniausiai ant kitos jau kimba, va, tik užsimečiu, iš karto vėl kimba, tai va, mepė tai yra, va, 2-9, čia prie pat spono, tai va, tas gan geras dalykas, metam čia va tiesiai, 20 metrų klipsas, ir gausim su S20 kabliuku, čia 3,2 kilų fluorocarbono lyderis, 60 cm, kad daugiau šansų būtų trofėjų pasigaut, bark bitų lervą, ir va, tai brim tokį miksą turim pasidarę, va, tai va, visai neblogas spotas, tikrai sakyčiau, aš tai jau turiu. Bandysiu trofėjų galbūt pasigaut šiandieną, nežinau, aišku, ant Sura River nereikia šito trofėjus, bet tiesiog jos gan aktyvės, aš iš viso nei vienam žemėlapio jos neturiu pasigavęs trofėjinės, tai tiesiog, kad turėčiau trofėjinį būtų visai nice. Tai va štai, turim, bet čia kažkas labai nedidelio. Ok, tai va kartais pastaiko Nase būna, Blue Bream'as irgi, tai va tas yra gan awesome dalykas. Tai va, visai gerai, sakyčiau, štai vėl kimba antros miškirės. Nu va, ok, leido, nieko nėra. Gerai, pasijungsiu prožektorių, nes kai ateis naktis, camping light. Ir jo, mat, va, jau 3 žuvis turim per 1 minutę, tai va tikrai labai aktyviai kimba. Tas gan geras dalykas yra, ir vakar mačiau, čia žmogus ant bančio falgę gaudė, pasigavo Blue Bream trofėjų. Tai va, jo, visai neblogai, tada turėtų būti galbūt ir Blue Bream'o. Visai neblogai kips ant algė vakar, bandžiau užsimetęs, buvo vieno pasigavau, bet daugiau kaip ir ne. Aišku, nelgokai pagaudžiau čia, tiesiog pabandžiau šitą spotą taip toliau. Tai va, gerai, štai trečios yra, nice, irgi kažkas labai nedidelio, ok, čia yra White Eye Bream, nice, 156 gramai, tai va, trofėjus White Eye Bream yra 600 gramų, tai va, ok, ir aš turiu pasigavęs 500 gramų liktai, tai va, visai nebloga tokia, Anseverisky Donuts, jie pasilomplai lerva, bet jį čia pasigau, net jų negaudydamas, tai va, bet jie man tikrai tinka. Tai vėl turim, nice. Va, aš jų silverą neuždirbsiu, čia visiškai nieko gero, bet tiesiog dėl trofėjaus aš tik tai noriu. Mano, taip aš vaizdutės, va matot, kai jis yra, tai skirtingi trofėjai, kiek skirtingų trofėjai turi, tai turiu 47, tai va būtų, jeigu pasigaučiau šios, nes dar neturiu, tai būtų 48. Jau bus žiauri, žiauri awesome, bandysiu pasigaut galbūt. Labai va, Blue Bream'o dar nori irgi pasikauti, bet nežinau, jis tai daug sunkiau yra negu White Eye Bream'as, jo. Jo, žodžiu, žiūrėsim kaip kips ir jo, laukim kiek. Žiūrėkit, turim ant trečios miškirės, nice. Yra čia dar vienas White Eye Bream'as, neblogas, jo, palyginus, galbūt ir markeris jau bus. Jop, 224 gramai, tai va, visai gražiai atrodo tas markeris, bet White Eye Bream'ai, va, matot, turi tokį išpūstą akį, kaip čia pasakius, tai visai įdomi, turi žuvis, man, nežinau, patinka ganinai, tokia įdomi, graži. Nu, tokias mažesnės žuvis pradėsiu gaudyt, kai turėsiu būnėsi fano feederis, tada tai bandysiu, spėjau labai daug rūšių pasigaut, nes tie feederį bonusus duoda, tai daugiau šansų trofėjus pasigaut, tai bandysiu nemažai trofėjų pasigaut, bent jau kaip Donuts rūfė, ten taip turėjau būt tokias va, kad ir White Eye Bream, kituose mepose, pavyzdžiui, Vulkove, susigaut bandysiu, pavyzdžiui, va, kokį White Eye Bream, White Bream daugiau šansų, nes bus ir pagaut, taip turėjau, tai va, irgi bus žiauriosom. Tai va, nes, nu, Vulkove kol kas visai normaliai skaičių turiu. Aišku, nedaug palyginus, bet, nu, taip, visai neblogai, sakyčiau. Bent jau aš. Tai va, štai kimba antros meškerės. Pirmos meškerės kol kas nejaudina. Gerai, pritrauksiu tada. O, čia atleido žilką iš viso, ok. Nice. Štai, dar vienas White Eye Bream'as. Gerai, kiek čia 66 gramai. Gerai, tai va, galit pabandyti didesnius kabliukus, bet kiek girdėjau ant šitų geriausiai kibimai. Tai va, nu, kol kas va ir markerį, turim 7 minutės, 8 žuvis, 7 White Eye Bream, 1 Nase. Tai va, bet šiaip šiauri awesome, Surui biškiu, po biškiu atsigauna vis žuvis, panašiai vis daugiau kažkas kimba. Toliau, dabar va, pažiūrėjau, šamai, Surui aktyvus, palyginus vakar būna jos pagaudyt, White Eye Bream'ai aktyvus, kojos aktyvos, aktyvės. Eršketai aktyvus, Nase aktyvas ir taip toliau. Šiaip turim antros miškirės, nice. Tai va, dabar naudoju šitą savo nargą, feederiam, taip toliau, vis tiek nemažai sudrožta yra, tai 69 gramai, ok. Tai va, sudrožta nemažai yra, tai man šiaip jas negaila, nieko visiškai yra. Tiesiog, tai ir taip turiu ir vengas, 3 ir tagarą, tai nelabai jau man jos reikia.
Tai va, tiesiog panaudosiu tokiam žuvim, nes mat, vis tiek nemažai sudrožta ateity, kada nors susitaisysiu, aš jie galbūt visą nežinau, bet kol kas viskas gerai, bet spėju, galvoju nusipirkti galbūt Sabres 3 reikės, bet pirma, noriu nusipirkti Legacy dar 2 ir, nu, dar žiūrėsim, fly fishingas to išėjai turėtų, dar aišku, nežinom kada, bet šiandieną matysim, kaip jam žvejyba bus, kažkoks žmogus, tipo streamins, taip toliau, nes adminai serverio davė, tipo, revealins, kaip ir, nežinau, kaip čia pasakyti kitaip, apžiūrėt galės vienas žmogus, tai bus toksai streameris, tai va šiandieną, žiūrėsiu, įdomu, kaip ta jam atrodys, taip toliau, tai va, žiūrėsim, va, žodžiu, tai va, visai normaliai, sakyčiau, kibimas yra daug šansų, yra trofėjų pasigauti, nes kimba tikrai labai labai gerai, tai va, tas yra žiauri, žiauri awesome, tai va, ir tada, po tų Legacy ir į Cutlight Fishing'o susipirkčiau, tada būnė Sefano feederius, sveju. Ir, na, jeigu vis tiek sakiau, tada, jeigu jos nusipirksiu, gausiu tas mažesnė žuvis, taip toliau, tai reikės nusipirkti. Man peilio už 5000, kad galėčiau ten crayfish, river muscle, zebra muscle naudot, pagaminti masalą, nes, nu, vis tiek jį nemažai pasigaus, kai tą žuvis gaudysim, tai va. Gerai, tada laukiam toliau kibimo. O, žiūrėkit, kaip tik jį pradėjo ant žodžių. Gerai, awesome. Tak, jau ateina vakaras. Ok. Žiūrėsim, kasgi čia bus. Turėtų būti dar vienas spėjų vaidbrimas. Va, vakar pasigau, žinokit, šitam spote kilęs vimbas, tai va, tas yra žiauri awesome. Aišku, čia vimbas trofėjus nereik, bet pasigau, pakilo gramynę, kažkur viena buvo, kita 500 gramų liktai, bet vis tiek nebloga tokia vimba. Net nesitikėjau, galvau, turiu jau trofėjų vaidbrimo ten, vimba pakibus. Aišku, vimbos trofėjų aš turiu vulkovę pasigavęs, bet jo, žiauri kulšu vis tokia. Tokius lūpas labai įdomas turim. Tai va, štai. Ok, atleido žilką, nieko nėra. Uf. Gerai, trečios kažkas yra. Kimba bent jau. Žiūrėsim. Ok, štai. Persimetam. Ir laukiam tada ant trečios kibimo. Nu, kimba, matot va, bet... Nu, juda, juda. Kažkas kibina. Galbūt jau ir yra. Jep, yra, nice. Gerai, štai. O, nebloga vaita, įbrim. Visą toksai neblogas, turėtų markeris būti, jau spėjau. Jo, 226 gramai. Nu, aš jau reikulu šiaip žuvis, man jos labai patinka, nežinau kodėl. Tokia įdomia išvaizda turi. Nes serveris nėra labai blogas jų. Bet tiesiog, jeigu susirasit labai aktyvus spot ar vien markerį kepsta jo, tada aš žinau, kad serverį tikrai uždirbinėsit, bet taip tai nelabai. Va, einu, pabandysiu parsiduot, pasižiūrėsim, kiek gausim maždaug už šią serverą, nes norėčiau visai parodyti trofėjus, man rodas lyg ir 30-40 kažkur silverio, tai vis nėra labai daug, bet skaičiau, nu, visai taip normaliai kaip ir nėra labai daug, bet nėra mažai, tai kaip tokiam žuvim, tikrai sakyčiau visai neblogai, trofėjus kaip beveik kaip paprastas brimas, jis paprastas brimas, žinau, kad irgi nedaug šiaip duoda, tai va, gerai, endu pasižiūrėsim, pačiam įdomu, kiek čia silverio yra jos ir taip toliau, taip va, gerai. Štai, esam spawnę, tai va sakau, čia žiauriai artėjo, tai va 12 minučių 10 silverio, bet va matot, markeriai po 10 silverio duoda, tai va visai awesome dalykas, va čia va yra, ir galit pabandyti didesnius kabliukus naudoti, tai va galbūt pasigausti tada didesnių žuvų, daugiau markerių tipo, ir su daugiau markerių daugiau turėtumėt uždirbti, va. Gerai, aš tarysiu atgal, manau pasipavonysiu pasigaudžiu, nes vis tiek dar visai norėčiau pagauti kokį white eye brimą, pasižiūrėsim. Galbūt net ir trofėjus pasitaikęs. Tai va, nežinau, bandysiu. Galbūt, galbūt, nieks nežino. Ar čia užkybė, ar ne. Jop, kažkas kimba, žiūrėkit, nice. Gerai. Štai, oho, stipriai tranko. Ar ant trečios kimba, ar antros, nice. Gerai. Ir taip, grinai visiškai sustoja. Ir čia nieko nėra, bet taip toli nunešiai nuo savo. Įdomiai. Yra, ant trečios miškirės bent jau dar kimba, bent jau tai gerai dar. Ir štai. Užsimetam. Ok. Tai va. Jo, visai normaliai, sakyčiau. Įdomi tokia žuvis. Tai va. Vakar žmogus mane šiaip ir prašė padaryti ant šito spoto, tai va. Nu, jau pabandyt vakar šitą spotą. Ir visai normaliai kybau, tai va. Šiandien sugalvau video patai padaryti, nes visiek idėjų dabar labai daug neturiu. Kaip seniau turėdau. Nes dabar daug ką padariau, kas aktyvų buvo. Dabar gerai, kažkas yra, vėl, nice. Ok, štai dar vienas vaitai birim. Neblogas toksai, sakyčiau. 50 gramai.
atrodė didesnis bus, bet okei. Štai vėl ant trečios miškirės skimba, bet kažkaip ant pirmos miškirės dar žuvies nepagavau. Nors čia viskas tas pats. Masalo nėra. Kur masalas dingo? Okei. Spėjau, žinau, kodėl nekimba. Štai atsirado dabar masalas, okei, įdomiai. Tai va, nesitikėjau, kad tai bus, bet jo, žiūrėjau, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Su mus buvo užmiškutis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir susitiksim kitą episodę. Ate.